Nu va, atvažiavam pas Valdį garažą. Valdis naują mašiną nusipirkęs džetikę. Nu iš tikrųjų jis nepirko tos mašinos, jam čia senelis atidavė. O kokia bagažinė didelė. Su šitą džetikę važiuosim naują variklį parsivežti. Nu ne džetos variklį, bet Opelio variklį. Va kokia džetikė užlaikyta. Netgi tachas yra. 1.6 dizelis, turbo dizelis. Nu paskui pažiūrėsim, gal įmesim kokį video, kaip šita džetikė važiuoja, ką jinai gali iš viso dar parodyti. Nu va, parsivežėm variklį. Einam biškį pafilmuosim, kaip jis atrodo. Va, Valdžio garažas. Opel Vectra, 2016 voštuvų, o čia Valdis darbuojasi, o čia mūsų variklis, kurį parvežėm. Faktiškai naujas variklis. O. Švarus, netepaluotas, naujas varikliukas. O čia yra senas variklis. Valdi, kodėl tu keiti tą variklį dabar? Na, matai, pratruko. Ai, čia dėl to, ką pratruko, čia vien dėl to. Nu, viskas aišku. Ką žinau, paskui jį paimsim, išardysim va, tą seną variklį, žiūrėsim, kas pas jį kujovai, kodėl jis nebevažiuoja. Taip jau, aišku. Nu ir dar vienas dalykas. Kodėl tą variklį keičia? Todėl, kad jisai beliekiek ryja tepalus. Vien pažiūrėjus į glušą, čia gali rasti beliekiek tepalų. Atpjausiu ten ką nors kas laiko, kol kažkų dar po to pririnsiu ką nors. Jau variklis faktiškai paruoštas iškelimui lauk. Čia dar Valdis atsuks kelis varžtus ir jau galėsim lupti. Nu reik biš pafilmuoti vis tiek. Kad jau ištrauktas variklis. Kamina, kad būčiau vanas. Dar nėra iki galo ištraukti. Va, turim seną variklį. Man įdomu, kas pas jį blogai yra. Todėl pamėginsiu išardyti ir pažiūrėti, kas pas jo čia blogai. Nuėmiau dantelį. Valikai atrodo normalus. Nei užvelti, nei ką. Nu dabar lupsim galvą tada toliau. Atsukom veleno laikiklius. Ir ką mes čia radom? Nu, pirmas laikiklis biški tepimo gaudavo, o visur kitur yra kažkiek pavelta. Pavelta, pavelta irgi. Čia irgi biški pavelta. Todėl taip atsitiko, ko gero, dėl to, kad tepimo kanalai buvo užsikišę kažkokia tai anglim. Neaišku, iš kur ta anglis. Tikriausiai dėl lievų tepalų. Va taip atrodo kakleliai.
velenėlio. Visur tepimo kanalai užsikišę anglim. Nu, ta švaresnis biškė. Nu, čia, ko gero, švariausias ir geriausiai tepimo turėjęs kaklelis. Čia irgi anglės pilna visur. Nu ką, nukėlėm galvą, žiūrim, ką mes čia turim. Iškart matosi toks dalykėlis, kaip pradegusi galvos tarpinė. Va, problemėlė, kur. Nu, aišku, čia visą tą tarpinę jau. Nieko gero iš jos. Nu, cilindrai padilė. Aišku. Einam pažiūrėk, kas ant galvos gero. Nu, va, turim nuimtą galvą Opelio. Žiūrim, kas pas jas čia gero. Nu, aišku, čia nieko gero nerasi. Nu, vaštuvai balti apdegė, matyt, nuo dujų. Ir toks dalykėlis, kad kažkodėl užsikišęs kanalas vienas aušinimo. Neaišku, dėl ko iš čia užsikišęs. Irgi klausimėlis, matyt, dėl pradegusios tarpinės. Nu, prikrapščiau biškį. Daugiau nieko čia gero nepamatysim. Va, turim variklį vietoj jau. Valdis pamėgins užvesti. Ble, gerai veikia. Visai neblogai. Nu, žodžiu, naujas variklis veikia. Viskas gerai yra. A, girdėjau, kas čia per fiškę? Ai, dujų diagnostinė. Nu, jasna, viskas tvarkoj. Patenkintas esi.